Ir labas vakaras visiems šį vakarą suradusiems laiko dėl savęs, dėl naujų žinių, galbūt naujos informacijos. Žinot, nepriklausomai nuo to, ar mes norime, ar bijome, gyvenimo trukmė mums šioje žemėje nėra begalinė. Ir mes visi dėja senstame. Ir pasaulyje senėjimas didėja, tai yra senų žmonių daugėja ir tokia tendencija yra visame pasaulyje. Informacija šiai dienai yra tokia, kad maždaug po ketvirčio amžiaus kas šeštas gyventojas pasaulyje bus 65 ar vyresnio amžiaus. Šiuo metu Europos pensininkai pasivijo ir pralenkė skaičiumi jaunimo amžiaus grupę. Tai reiškia, kad darbingo amžiaus žmonių mažėja ir didėja rizika, kad valstybės iždą tuštins pensininkų išmokos. Na, o sveikatos sistema negalės patenkinti visų senjorų augančių reikmių. Tai kaip tam ruoštis, ką šiandien jau galim kiekvienas iš mūsų padaryti, ar mes norime ilgai gyventi ir kokio to gyvenimo tikimės, kokio laukiame. Taigi, likite šį vakarą iki paskaitos galo ir manau, kad į daugelį klausimų atsakymus mes surasime. Na, o daugelį atsakymų jūs ir patys žinote, galbūt kai ką priminsiu, pakartosiu ar patvirtinsiu mokslu paremtomis išvadomis. Aš esu sveikatingumo praktikė pagal rytų sveikatos tausojimo filosofiją ir tikrai esu praktikė, nes ypač šita tema ilgamžiškumo ir senėjimo stabdymo tema tikrai jau seniai domiuosi, renku įvairią informaciją, klausau paskaitų įvairių ekspertų, mokslininkų teiginių, skaitau. Gal dėl to, kad pačiai jau yra 63,5 metų ir kažkaip šita tema tikrai man yra aktuali ir galvoju, kaip galima būtų pailginti gyvenimą ir pailginti kokybišką gyvenimą. Taigi tikrai šį vakarą ne viską galbūt išsakysiu tai, ką galima, na, kokia yra plati ta tema ir į ką galima dar labiau atkreipti dėmesį. Tačiau, na, kažkokius svarbius akcentus tikrai šį vakarą jau kaip lektorė su jumis pasidalinsiu. Ir pagvildensime šį vakarą, na, keletą su amžėjimu, toks naujas dabar žodis atsiradęs, ir apskritai ilgo gyvenimo susijusiais klausimais su šita tema. Ir, na, pavyzdžiui, kaip stresas yra susijęs šitam senėjimo procese, kokia jis daro mums įtaką. Ir, na, kaip žinoti, ar mūsų organizmas labai greitai sensta ir kodėl mes apskritai senstame. Ar ilgamžiškumas turėtų būti mūsų tikslas ir ką šiandien galėtume kiekvienas iš mūsų padaryti, nepriklausomai nuo to, kiek turime metų. Na, tikiu, kad tuos klausimus vardijant man, tai tikrai ir mąstote ir jau bandote tikrai kažką su tuo daryti. Ir turite kai kuriuos atsakymus dėl savęs suradę. Na ir atsakyti į klausimą, kodėl senstame, toks sudėtingas iš tikrųjų tai procesas. Ir įtakos šitam procesui turi labai įvairūs veiksniai, o tikslus tokie konkretūs mechanizmai, na, net iki galo nėra dar ir išsiaiškinti. Na, tačiau žinome, kad tam, kad mūsų organizme vyktų reikalingi biocheminiai procesai, yra būtinas deguonis. Ir dar svarbu, kad oksidaciniai procesai vyktų lietai ir būtų kuo mažesnė ląstelių pažaida. Senėjimas yra susijęs su lėtiniu žemo lygio uždegimu.
kuris gali pažeisti audinius ir organus ir prisidėti prie su amžiumi susijusių ligų ir bendro fiziologinių pokyčių pablogėjimo. Taip pat yra įvairių ir daug atliktų tyrimų metu ir jų metu yra pastebėta, kad senėjimui svarbu yra telomerai. Tai yra apsauginiai chromosomų galų dangteliai, kurie trumpėja kiekvieno ląstelės dalymosi metu. Tai telomerų trumpėjimas yra laikomas senėjimo požymiu. Na, deja, šio proceso sustabdyti negalima, tačiau galima jį sulėtinti. Na ir kokios yra senėjimo priežastys, tiesiog keletą jų aptarsim. Ir viena iš tokių svarbių priežasčių tai yra raumenyno sumažėjimas. Ir tai nepriklauso visai nuo mūsų kūno masės. Manau, kad tikrai mes visi savo aplinkoje pažįstame vyresnio amžiaus žmonių, galbūt dar tėvus turime, arba dėdės, tetas, arba tiesiog prisimename kitus mums artimus žmonės. Ir tiesiog, na, turbūt vizualiai prisimename, kaip su amžiumi, su kiekvienais metais jų kūnai tiesiog, nu, mažėdavo, tarsi susitraukdavo. Ir, nu, manau, kad nesunku atspėti, kodėl. Tikriausiai ir jūs tą atsakymą žinote, dėl to, kad vyresni žmonės tikrai mažiau juda ir dėl to mažėja jų kūno masės apimtis, mažėja raumeninas. Na, o kaip galim padėti, kaip galim įtakoti tai? Tai irgi atsakymas turbūt yra aiškus, tiesiog reikia daugiau judėti. Ir paprasčiausias veiksmas, kurį galima atlikti kiekvienam, tai yra vaikščiojimas. Ir tai padės ir hormonams, ir augins raumenų audinius. Tiesiog darykim tai kasdien. Ir jeigu šiai dienai nesat labai ilgų distancijų mėgėjai, galbūt pradėkit nuo trumpesnių ir eigoje tiesiog kasdien didinkit tą atstumą. Šiai dienai mano kilometražas kasdienis yra 4-5 kilometrai, bet tikrai nebuvo pradiniam etape iš karto tie visi 5, jie tiesiog atsirado palaipsniui. Tai didinkit, vaikščiokit ir tai nieko nekainuoja ir tai yra labai sveika, nes dirba viso kūno raumenys. Taip pat labai šitai priežasčiai padidinti, pagerinti būtų jėgos pratimai. Na, pagal galimybės, galbūt atsispaudimus ne visiems išeina padaryti, tačiau svarelius pakilnoti, tai tikrai nėra sudėtinga ir žinoma, nereikia tų svarelių nuo 5 kg, ten užtenka pusę kilogramo ar kilogramo, tačiau 2-3 kartus į savaitę padirbėję su jais tikrai turėsim rezultatų. Aš turiu taip pat 1 kg svarelius ir tiesiog, na, rankų raumenynui tai yra labai gerai ir pradėkit vėlgi nuo kažkiek sekundžių, bet išlaikykit, pavyzdžiui, ištiesi rankas po minutę, kasdien, keletą kartų į dieną, na ir atrodo, kas ta minutė, bet kai pabandysit, jeigu kažkas yra bandę, galbūt turi ir savo jau rezultatus ir žinot, kad, nu, nėra visiškai taip jau labai paprasta. Dar labai puiku ir tikrai labai naudingas vienas iš pratimų, tai yra daryti pritupimus. Ir vėlgi, nepradėti nuo didelio skaičiaus, o padaryti tiek, kiek ramiai, lengvai galit padaryti ir vis su kiekviena diena didinti tą atstumą. Mano pasiekimas buvo 40. Tačiau, na, po kurio laiko vėl pakeičiau tos pratimus, numečiau tą pratimą, bet žinau, kad iš karto, sakykim, padaryti be pasiruošimo tikrai, nu, nelabai man išėjo. Bet 10-12 pritupimų padaryti tiesiog lengvai, ramiai, tikrai, nu, galima. Kažkas galbūt mažiau, bet su kiekviena diena didinkit. Ir skaičiau, kaip Japono, ilgamžio Japono buvo paklausimas, na, ką jisai darė tokio, kad jo toks ilgas amžius ir kad jis taip gerai jaučiasi ir gerai atrodo. Tai jo atsakymas buvo vienintelis, jisai kasdien darė pritupimus. Ir nespėsit, kiek jis tų pritupimų kiekvieną dieną padarydavo.
ogi 400. Tai tikrai nebuvo vienu kartu padaryti, tai būdavo keletą kartų per dieną, bet žodžiu, tai buvo tas pratimų skaičius, kurį jį kasdien padarydavo ir vat būtent tai jam suteikė, na, vat to ilgaamžiškumo. Na, galbūt ir kiti dar dalykai ir faktoriai, apie japonus žinom, kokie jie yra ilgaamžiai. Tai va, tai žodžiu, pasirinktinai, ieškokit savo tinkamo varianto ir pasirinkit ir tą ilgumą to pratimo ir pačius pratimus. Bet žinot, kas yra dar svarbu? Svarbu yra visa tai, kokį jūs fizinį aktyvumą turėtumėt, ką darytumėt, padaryti tai iki pusryčių. Nes būtent tada atsidaro grožio ir sveikatos vartai. Kita svarbi priežastis tai yra protinių gebėjimų sumažėjimas. Na, sunku yra pasakyti, kada tiksliai tas procesas prasideda, bet padėti galim, nesvarbu, kada jis būtų prasidėjęs. Padėti gali įvairi veikla, kuri yra susijusi su nervinė sistema, kam reikalinga yra koordinacinė reakcija, pavyzdžiui, koks stalo tenisas ar kokios kitokios veiklos, kurioms reikia pagalvoti, greit susiorientuoti ar pajudėti. Taip pat protinį sumažėjimą galima didinti darydami gimnastiką kaklui, nes gerėja kraujotaka, o tai ir labai svarbu. Žinoma, ir naujų dalykų mokymasis, kalbų mokymasis, kryžiažodžių ten ar kitokių galvosūkių sprendimas, viskas, kas priverčia mus pagalvoti, prisiminti, netgi ėjimo į parduotuvę vietą, kelią mes galim pakeisti ir jau žiūrėk, reikės pagalvoti, kokia čia man gatvė, kokiu čia keliu, kokia čia pusė pasukti, žodžiu, jau bus kitaip negu įprastai, nes kartais mes į savo įprastą vietą nueiname tiesiog automatiškai. Net nematydami, nepastebėdami, o kai pakeičiam, tai žiūrėk ir nauji vaizdai atsiranda prieš akis ir kažkokius gal naujus žmonės sutinkame. Na, o kaip stresas yra susijęs su senėjimo procesu? Nu, jis kaip vaiduoklis vaikšto šalia ir daro žalą mūsų sveikatai. Streso metu paūmėja uždegiminiai procesai. Dėl to padidėjęs oksidacinis ląstelių stresas prisideda prie ląstelių senėjimo proceso. Ir čia ir mikrobiotos yra svarba kovojant su neigiamomis streso pasiekmėmis labai didelė, nes mikrobiota tikrai didelę įtaką turi metabolizmo bei imuniniams procesams. Senstant tų uždegiminių procesų daugėja smegenyse. O su tuo yra susijusios tokios ligos kaip depresija, Alzheimeris. Ir taip pat mažėja hormoninis fonas su amžiumi. Galima stimuliuoti savo tą vidinę hormoninę sistemą, hipotalamusą. Tai yra tokia liauka, kuri atsako už emocinį foną, už organizmo ramybę. Jeigu žmogus kažkurio momentu sako, kad jisai nieko nebenori, na tai organizmas tiesiog nebegyvena. Ir jeigu jums blogai, tai ima tiesiog visur skaudėti, bloga nuotaika, galva skauda, nu žodžiu, viskas yra blogai. O kai viskas yra gerai, tai kažkaip kažkur tas viskas, kas buvo blogai, tiesiog išnyksta. Ir už šitą viskas yra atsakinga hipotalamus, kuri vat, ir gamina tą hormoną endorfiną, kitaip dar laimės hormoną. Na, tiesiog reikia sekti savo nuotaikas, ieškoti mielų veiklų, gal savanoriauti. Tai tiesiog suteikia ir, na, ir laimės tokį jausmą ir galų gale jausmą, kad esi kažkam reikalingas. Gal veikla šiuo metu yra nebemiela. Tai ieškoti pokyčių, užsirašyti į kursus, lankyti renginius. Dabar jų tikrai ir mažose, ir dideliuose miestuose vyksta begalės. Tiesiog galima pasirinkti pagal savo norą, pagal savo pomėgį, kur nueiti, su kuo susitikti, ką pamatyti, ką išgirsti. Na ir jei bus dvasinis komfortas, tai tiesiog jokių blogų nuotaikų, jokių depresijų ir streso tiesiog neliks. Pagrindinis veiksnys, kuris lemia mikrobiotą, yra mityba. Na ir
Mityba vyresnėme amžiuje taip pat labai dažnai suprastėja. Ir tai nutinka dėl to, kad nebėra apetito. Tiesiog nebėra aišku, kas yra skanu, kas būtų skanu. Dažnai net ir mitybos režimo nebesilaikoma, o valgoma tada, kada užsinorima. Taip pat gali būti atsiradęs didesnis poreikis saldumynams, angliavandeniams, o dėl to, aišku, ir maisto kokybė suprastėja. Na tai ką daryti? Na vis tiek reikia stengtis pagerinti mitybą, galvojant ir randant, kas būtų skanu iš tokių reikalingų organizmui medžiagų, nes nu, turi būti tam tikras kiekis riebalų. Tai labai svarbu plaučiams, baltymų gyvulinės kilmės, tai labai svarbu raumenynui, savijautai, hormoninei sistemai. Jei nebus riebalų, bus mažai deguonies plaučiams, jie blogai dirbs ir išdžius ir gali atsirasti net onkologija. Juk ir odą mes karts nuo karto tepame riebesnių kremų. Žinoma, vanduo čia yra bene toks nu, svarbiausias produktas, nes vyresnėme amžiuje dėja ir vandens ne visada išgeriame pakankamai kiekį, tiesiog jo nesinori. Na ir išgeriam mažiau negu priklauso. Košės rytais jau galim irgi rečiau valgyti. Vaisių kiekį mažinkim, mažiau makaronų, duonos gaminių. Tegul kasdieniai mitimai būna daržoviai, kiaušiniai, šiek tiek grietinės sviesto. Paįvairinkim skonius prieskoniais, kad būtų visokių skonių per dieną. Riešutų, raugintų produktų įveskim į savo mitybą. Tokį padarykim sau iššūkį 20 skirtingų spalvų daržovių per savaitę. Įvairių salotų, nes jos turi skaidulų, o skaidulos yra maistas gerosioms bakterijoms. Tarptautinius apdovanojimus pelnęs neuromokslininkas Aurelijus Burokas teigia, kad tinkama mityba lėtina smegenų ląstelių senėjimą. Taigi tai tikrai yra labai svarbu. Atsakyti į klausimą, kaip greitai organizmas sensta, nėra taip paprasta. Bet iš kitos pusės nustatymui padėti gali ir labai subjektyvūs veiksniai. Pasidomėkit savo proseneliais, ar jie buvo ilgaamžiai, domėkitės genetika, kreipkite dėmesį į tėvų organizmo būdą, gyvenimo būdą. Ir į savo dabar jau gyvenimo būdą, į bendrą sveikatos būklę, į mitybos įpročius. Visa tai, na, sudėjus, atliekant bendrus savo organizmo stovio tyrimus, jūs ir gausit savo atsakymą. Juk kiekvienas galim pasitikrinti ir fizinių pratimų atlikimo galimybes, ir vaistų kiekį, jeigu kažkokius šiuo metu vartojam, ir panašiai. Tiesiog patyrinėkit. Be to juk ir įvairių tyrimų yra ir biologinį amžių nusako. Nu, galbūt tai nėra visiškai ten 100% atitikimas, bet vis tiek atsakymą tikrai rasite. Gydytojas neurologas, knygų autorius Jokūbas Fišas sako, kad pats ilgaamžiškumas neturėtų būti mūsų tikslas. Svarbu ilgas amžius ir kad ilgas amžius būtų kokybiškai gyventi. Kad tai būtų komfortas ir malonumas, o ne dešimtis metų trunkanti vegetacija su sauskelnėmis ir artimųjų priežiūra. Na, mūsų tikslas turėtų būti kokybiška senatvė, aktyvi, be kažkokių kančių, linksma. Na, o tiesa yra tokia, kad 60% fizinė ir psichinė sveikata priklauso nuo dabartinio gyvenimo būdo. Tai subalansuota mityba, fizinis aktyvumas, psichologinė stabilizacija, kokybiškas miegas, socialinė aplinka, dalyvavimas pačiame gyvenime. Todėl nu, labai svarbu yra susidaryti savo kasdienių ritualų sąrašą. Gal verta visą savo sveikatingumo programą susidaryti, atkreipiant dėmesį į jau išvardintas tas senėjimo priežastis. Į savo organizmo būseną, į konkrečią savo situaciją. Negalvoti, kad jau nieko negalima pakeisti ir dar kaip galima.
Žmonės sulaukia 60 metų ar daugiau sukuria verslus, kaip, pavyzdžiui, Merikei, kuri, būdama 60 ar daugiau, nepamenu dabar tiksliai, sukūrė kompaniją kosmetikos, kuri po šiai dienai gyvuoja ir viskas yra tvarkoj, na, visa era tiesiog kosmetikos. Arba pakeičia gyvenimo vietą ir sukuria visai kitokį gyvenimą nuo pat gyvenimo vietos pakeitimo, ten, nežinau, namų remonto ir veiklos pakeitimo, kaip pavyzdžiui mano mama, kuriai buvo taip pat virš 60 ir nugyveno dar daugiau kaip 20 metų kokybiško gyvenimo. Ir manau, jūs taip pat turite tokių pavyzdžių, kur, na, tiesiog žmonės vyresnėme amžiuje dar labai daug dalykų padaro ir pokyčių padaro ir ilgai ir laimingai gyvena. Kaip yra su kava? Ar gerai? Na, dviašmenis kardas, kaip sako gydytoja Rūta Merkytė, ir taip ir ne. Kofeinas siaurina kraujagysles, apsunkina antinksčius, veikia skrandžio rūgštingumui, nemigai. Jau geriau paskutinį puodelį kavos išgerti iki 16 valandos. Labai svarbu yra negerti iš karto ryte atsikėlus, bet po valandėlės, po pusantros, nes pirmiausia tai yra šiltas vanduo, gali būti su laimo sultimis, su actu. Na, o kava dar gali būti ir su arbatiniu šaukšteliu aliejaus ar su ghi sviestu, nes jisai yra 99,8 procentai gryno riebalo. Ir šaukštelis to sviesto į kavos puodelį, dar cinamono, na ir gaunasi toks ryto gėrimas. Ir tokią kavą geriant yra labai daug energijos ir ypač puiku yra laikantis protarpinio badavimo. Tokią kavą daug metų geria mano dukra ir tikrai labai gerai jaučiasi, nes yra ir aktyvi. Apskritai aktyvų gyvenimą gyvena ir savaitgaliai yra kalnai, nors jinai nėra sportininkė, bet tiesiog palaiko tą savo fizinį tokį turi savo krūvį, nes labai daug protinio darbo, labai daug apskritai užimtumas didelis. Na ir kiek žinau, taip protarpinių badavimų irgi dažnai prisilaiko ir aš vis stebėdavau ją, bet tą kavą tokią geriant. Ir esu ragavusi, tačiau pati, na, kažkaip neprisirišau prie tokios kavos, nes man, na, norisi tiesiog tos tikros kavos skonio ir kvapo. Beje, tokia kava, apie kurią ką tik kalbėjau, labai tinka moterims, pasak gydytojos Mirkytės. Na, o dėl šaukštelio acto į ryto vandens stiklinę. Acto rūgštis plonajame žarnyne virsta į trumpesnes riebalų rūgštis ir tai yra maistas gerosioms bakterijoms. Labai gerai mikrobiotai. Na, galima pro šiaudelį, kad, žodžiu, dantenoms nepakenkti. Na, o kaip dėl maisto papildų, kaip juos atsirinkti? Na, jeigu šiandien dar renkatės vis skirtingų gamintojų maisto papildus, ir negalit nuspręsti, tai reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kas jums yra svarbu. Galbūt pasidomėti tais ambasadoriais, kurie pristato prekės ženklą, gal gamintojo vertybėmis, misiją pasiaiškinti, kas jiems yra svarbu. Na, tiesiog pasidomėti. O kai pasirenkate, reikia stebėti, kaip jūs jaučiatės juos vartodami. Žinoti, kad rezultatas, nu, neateis taip greitai kaip su cheminiais vaistais, gali būti labai svarbus konsultantas, kuris padės sudaryti jums tik jums tinkamą pagal jūsų situaciją svarbių jums maisto papildų protokolą. Į klausimą, ar galima su maisto papildais pailginti savo gyvenimą, atsakyti sunku, nes iki šiol dar vyksta ta tema daug tyrimų. O kokie produktai būtų rekomenduotini ilgaamžiškumui, kokie svarbiausi būtų, tai žinoma, šį vakarą mano patarimas bus iš Tiens kompanijos asortimento ir aš jums parekomenduosiu keletą produktų, į ką atkreipti dėmesį. Ir pirmas iš tokių produktų yra omega, maisto papildas, kurio
pagrindą sudaro Norvegijos jūros laukinių silkių aliejus, kuriame natūraliai gausu yra omega-3 riebalų rūgščių, tokių kaip EPR ir DHR ir omega-11 acetoleino rūgšties. Taip pat yra su vitaminu E, A ir D. Na, patentuota formulė padės išlaisvinti taip pat jau jūsų organizme gaminamos omega-3 galią. Svarbu norint, omega yra labai svarbu norint išvengti senatvinės demencijos. Jei turite širdies kraujagyslių problemų, tai vartojimo kiekį reikėtų padidinti. Šiaip omega yra aktuali ir svarbi ir padeda širdies sveikatai stiprinti, smegenų funkcijoms ir regėjimui palaikyti, imuninės sistemos stiprinimui, skatina EPR ir DHR sintezę žmogaus kepenų ląstelėse. Na ir norma yra dviejose kapsulėse yra 1000 mg žuvų aliejaus, tai yra tiesiog dienos norma, bet jei turit širdies kraujagyslių problemų, kaip ir sakiau, padvigubinti tą normą reikia. Na, o jeigu valgote kokybišką žuvį ir net 2-3 kartus per savaitę, tai galbūt galima ir per pusę sumažinti. Tiesiog spręskite pagal tai, koks yra jūsų maistas, kokios kokybės. Ir registruotų distribucinė kaina yra 52,94 €. Dėl kainų kreipkitės šį vakarą į tą žmogų, kuris pakvietė jūs ir žinosit, kokią kainą jums ir kaip užsakinėti. Kitas produktas labai svarbus yra tai kolagenas. Šemetiens kolageno sudėtyje yra hidrolizuotos joninės kolageno formos, kolageno peptidų, kurie yra natūraliausia kolageno forma, kurią mūsų organizmas gali įsisavinti ir panaudoti. Kolagenas yra baltymas, kurio žmogaus organizme yra daugiausiai, tai pagrindinė jungiamojo audinio sudedamoji dalis, kurie aprūpina raumenų ir kaulų sistemos infrastruktūrą. Ir yra pagrindinis odos struktūrinis elementas, kuris suteikia odai vientisumo ir stangrumo. Tiems kolagenas yra papildytas šviežio ženšenio ekstraktu, manukos medumi ir violetinių morkų sultimis, natūraliais ingredientais, kuriuose yra daug antioksidantų ir kitų naudingų veikliųjų medžiagų. Vienas pakutis yra dienos norma, jame yra 2500 mg žuvies kolageno peptidų. Kolagenas palaiko gražią odą, sąnarius, raumenų masę. Na, su amžiumi to netenkame, tai stengtis valgyti labai skirtingą maistą ir kolageno kursas yra bent jau 3 mėnesiai per metus būtinas, o paskui galima tiesiog palaikymo tokią programą turėti bent po vieną arbatinį šaukštelį per dieną. O kas rodo, kad kolagenas veikia, tai na ir oda lygesnė, elastingesnė, gražesnė, skaistesnė ir aišku, vešlesni plaukai, tiesiog auga greičiau ir plaukai, ir nagai, visa tai tiesiog yra jau kaip rezultatas. Ir kaina kolageno yra 49 ir eurai ir 1 euro centas. Kitas produktas labai svarbus mums yra magnis. Na, jokia paslaptis, kad dėl išsekusios žemės mes tikrai nebegauname su maistu visų reikalingų medžiagų, todėl svarbu yra papildomai pasirūpinti mikro ir makro elementais ir čia kaip tik, na, magnis ateina į pagalbą. Nes jisai dalyvauja virš 300 cheminių reakcijų, kurios vyksta mūsų organizme. Na, o po 30 metų amžiaus labai yra svarbus šitas elementas ir tikrai jo trūkumą gali jausti daugelis. Tai labai svarbu jį vartoti ir dar vartojant labai svarbu yra atkreipti dėmesį į jo skirtingas formas. Nes magnio oksidas yra pasisavinamas tik tai 4% ir dar turi ir šalutinių poveikių. Tiesiog išeina kiti mineralai iš organizmo tokį vartojant ir taip pat gali viduriavimas atsirasti. Reikia rinktis organinės kilmės formos glicinatą, bisglicinatą, jie labiau yra orientuoti į nervų sistemos pagalbą.
Laktatas bus dėl raumenų skausmų. Labai gerai dera magnis su B6 vitaminu. Jis kaip Q-fermentas dažnai ir kartu jie yra labai gera forma. Tiens kompanijos produktas Fizi Forte. Tai tiesiog yra unikalus trijų magnio šaltinių derinys, įskaitant labai gerai biologiškai įsisavinama amino rūgščių chelatą, kuris užtikrina tiesiog optimalų magnio kiekį organizme. Magnis yra vienas iš svarbiausių mineralų, kurie padeda palaikyti normalią energijos gamybą ir mažinti nuovargį, taip pat padeda palaikyti elektrolitų pusiausvyrą. Tiens kompanijos produkto sudėtyje yra net trys magnio formos – magnio karbonatas, magnio citratas ir magnio bisglicinato chelatas. Jo sudėtyje, kaip ir minėjau, yra vitamino C, yra mangano, vitamino B2, B6, B12, B1, seleno, kalio. Taip pat šio produkto sudėtyje yra trys labai vertingi ingredientai, kurių vaidmuo organizme yra neįkainojamas. Tai yra L-arginas, L-karnitinas ir superoksido dismestazė. Na ir magnis tiesiog padeda ir mažinti nuovargį, ir pavargimo jausmą, palaikyti tinkamą energijos apytaką, palaikyti normalią nervų sistemos ir raumenų veiklą, palaikyti tinkamas psichinės funkcijas, palaikyti kaulų sveikatą, atlieka vaidmenį ląstelių dalijimosi procese. Na ir paros norma yra tiesiog viena ištirpinta tabletė stiklinėje vandens, valgio metu ar po valgio. Jau pasirinktinai ir kaina yra 27 eurai ir 39 euro centai. Na ir dar vienas svarbus dalykas, svarbus produktas – tai resveratrolis. Tai yra natūralus polifenolis arba augalinis antioksidantas, kuris gali būti randamas daugelyje augalų ir įvairiuose maisto produktuose. Ir jau seniai yra žinoma resveratrolio nauda. Jis pasižymi antioksidaciniu ir priešuždegiminiu poveikiu. Yra susijęs su kraujotokos gerinimu, širdies ligų rizikos mažinimu. Resveratrolis dažniausiai yra randamas raudonųjų vynuogių odelėse, raudonajame vyne, uogose ir kai kuriuose riešutuose. Resveratrolį mokslininkai tyrinėja dėl galimo teigiamo poveikio ilgamžiškumui ir vėžio prevencijai. Antioksidacinis resveratrolio poveikis gali padėti apsaugoti ląsteles nuo senėjimo ir oksidacinio streso sukeltos žalos. Na, o tiems maisto papildas su vitaminu C ir vynuogių sėklų ekstraktu. Laisvieji radikalai yra tokios molekulės, daugiausia deguoninės kilmės, turinčios vieną ar daugiau neporinių elektronų. Ir norėdamos suporuoti arba atsikratyti nesuporuotų elektronų, jos tampa labai chemiškai aktyvios ir oksiduoja bet kokį junginį, su kuriais susiduria savo kelyje. Taip jos gali suardyti ląstelių struktūrą, pavyzdžiui, membraną, fermentus, nukleino rūgštis ar struktūrinius baltymus. Ir tai lemia ankstyvą organizmo senėjimą ir imuniteto sumažėjimą. Tai laisvųjų radikalų ir antioksidantų pusiausvyra organizme yra pagrindinė mūsų sveikatos sąlyga. Didelėm raidėm užrašiau skaidrėje, kad tiesiog visi atkreiptumėte tai dėmesį. Dažnai dėja patys suardome tą pusiausvyrą, rūkydami ar per daug lepindamiesi saulėje, pasiduodami stresui arba tiesiog netinkamai maitindamiesi. Ir tiems vynuogių ekstraktas yra daugelio medžiagų kovojančių su laisvaisiais radikalais šaltinis. Rekomenduojama paros norma yra iki 6 kapsulių 3 kartus per dieną po valgio, o kaina jo yra 87 eurai ir 81 euro centas. Na, o šį mėnesį kompanija turi pasiūlymą
antioksidantų, na, tokiam rinkiniui, į kurį yra sudėti trys puikiausi produktai ir su 25% nuolaida bendra šitų visų trijų produktų kaina bus tik 114 eurų ir 77 euro centai. Na ir tokį kaip apibendrinimą galbūt norėčiau tiesiog atkreipti dar, akcentuoti kai kurias detales. Nors senėjimas yra, kaip ir minėjau, natūralus procesas, tačiau sveikas gyvenimo būdas, reguliari mankšta, subalansuota mityba, streso valdymas, žalingų įpročių vengimas gali tiesiog, na, padėti skatinti sveiką senėjimą ir ilginti amžių. Tai kaip toj kasdienybėje rasti ilgaamžiškumą? Tiesiog pačiuose tokiuose elementariausiuose, baziniuose dalykuose. Sveika mityba, mes tiesiog, na, privalom atkreipti dėmesį į tai, kiek mes valgom, kaip valgom, kokie yra mūsų maisto produktai ant kasdienio mūsų stalo. Galbūt padaryti sąrašą, gal savaitei produktų sąrašą pasidaryti. Pasikonsultuoti. Mes savo kompanijoje turime net dvi dietistės, yra Kristina Misiuvienė ir Jolita Augienė. Galima joms parašyti užklausimą, pasiteirauti, galbūt, na, galbūt ir konsultaciją užsisakyti, gal sumokėti už tą konsultaciją, gi kartais už paslaugą reikia ir sumokėti, bet jūs gausite atsakymus, jūs gausite savo situacijai atsakymą. Tiesiog jeigu jūs į tai nekreipsite dėmesio, tai kaimynai turbūt neateis ir nepažiūrės į jūsų lėkštę ir nepasakys, ar čia tu teisingai valgai. Geras miegas, ar miegat pakankamą kiekį, kada einat miegoti, ką veikiat prieš miegą, ar tiesiog žiūrit tik ryte į žinias, kuriuose ten yra, na, ne viskas labai gal ir tiesa, ir ne viskas labai gražu. Koks rytas jūsų yra, koks tas miegas, ar nubundate naktimis, kiek kartų nubundate. Galbūt verta yra užvesti tokį dienoraštį ir kurį laiką, mėnesį, du, na, pasiekti savo tą situaciją ir valdyti tai, atkreipiant dėmesį, paskui ieškoti, na, konsultanto pasikonsultavus ieškoti atsakymų ir sprendimų. Be žalingų įpročių. Na, tikiu, kad jūsų tarpe nėra čia daug rūkančių. Na, o beje, alkoholis tiesiogiai neįtakoja ilgaamžiškumo, bet veikia vidaus organus, nes iš to yra visas pasekmės. Tai vėlgi spręsti, kaip su juo daryti. Fizinis aktyvumas. Ar aš tikrai kasdien turiu tą fizinį aktyvumą? Ar yra pratimai? Ir yra, na, koks tas mano fizinis aktyvumas? Kiek laiko? Ar tai yra 10 minučių, ar tai yra valanda, ar tai yra pusvalandis? Na, vat, kai visą tai jūs susidėliosit, susirašysit, jūs matysit, kokia yra jūsų ta situacija. Vanduo, kiek aš jo išgeriu, kokį kiekį, ar jis tikrai yra kokybiškas vanduo. Na, galų gale socialiniai ryšiai, ar išeinu iš savo keturių sienų, ar bendrauju, ar turiu kažkokias bendruomenės, prie kurių galiu prisijungti ir ten gerai jaustis, ar einu į teatrą bent, nežinau, kartą, du į metus. Ar tiesiog esu prikritęs prie ten, nežinau, 24 valandos, kur TV rodo kanalą, na, kaip pavyzdys. Tai žodžiu, geros emocijos, streso valdymas, maisto papildai, na, visą tai reikia atsirinkti, visą tai reikia susidėlioti dėl savęs, pagal savo amžių, pagal savo situaciją, pagal savo sveikatos dabartinę, na, kažkokias problemas, jeigu jų yra. Būti pozityviu, reikia tikėti, kad maisto papildai padeda, kad visa tai, ką jūs darote, turi naudos, kad jūs gyvenate kokybišką gyvenimą. Būti apskritai kasdien pozityvu. Ir žinoti, kad išgėrus kažkokio maisto papildo vieną indelį, nu, jis nepadarys stebuklų. Jis nepakenks. Ir galbūt jūs kažkokį ir, na, rezultatą pajusite. Bet jis mūsų organizmui, nu, neišspręs tam tikrų problemų pakankamai. Dėl to visada reikia žinoti, kad yra bent jau 3 mėnesių programa, kad mes turime 5 elementų programą ir visada galima ieškoti konsultanto, klausti,
kad jums padėtų susidėlioti, na, atsižvelgiant į jūsų amžių, į jūsų situaciją, tokią programą, kuri iš tikrųjų, na, keistų jūsų gyvenimą ir keistų kokybiškai. Jau visai netrukus mes turėsime tarptautinę TIEMS konferenciją, kurioje ir jūs taip pat galite sudalyvauti. Bilieto kaina dabar yra 45 eurai, bet papildomai jūs gaunate dovanų, skėtį ir užrašų knygą. Na, o renginyje bus gausu tikrai gerų emocijų, žinių, bendrystės, naujų pažinčių ir tikrai nebus jokių stresų ir parsivešit, na, didžiulę dozę gero tokio užtaiso ir ilgam. Na, o jeigu į renginį gyvai atvykti neplanuojat, tai tada tiesiog dalyvaukit mūsų internetiniuose seminaruose kiekvieną pirmadienį. Jeigu turit klausimų, galit kai ką gal ir šį vakar paklausti, bet dėl produktų, dėl savo programos tiesiog kreipkitės į šį vakarą jūs pakvietusi žmogų ir manau visus reikalingus atsakymus gausite. Na, o šį vakarą aš tikriausiai dėkoju jums visiems už dalyvavimą, dėkoju už širdutes, kurių, na, dalį mačiau, nes ne visas ekranas yra matomas. Ir linkiu jums ilgai ir sveikai ir kokybiškai gyventi ir kokybiškai pamažu senti. Taip kaip likimas, koks jau jisai bus. Tai ačiū labai jums ir iki kito karto.